Augusto irgi turi ką pasiūlyti Pauliu Jankūnui šioje mikrodvikovoje. Tikrai, prieš Kevino Pangosą greičiausiai reikalingas susikeitimas, nes jo palikti negalima nei akimirkai Vytenis. Planomas Pangosas iš eigos atakuoja ir pataiko 3 sezoną. Kartais gal atrodo kažkiek psichologiškai sunkus jau Augusto Limo toks krepšininkas, nors irgi galime sakyti pasiteisinęs pirkinys. Augusto Limo dėjimas iš viršaus, dabar Riba. Kavaliauskas greitajame puolime. O! Antanas Kavaliauskas galbūt dar nebūtų. Vietis dviejų 12 numerių akistata. Labai gerai. Ir Leo Vestermanas, kuris sugrįžo ant parketo taip pat. Dar Riba. Ir pasės 2 minutės, kaip kalbėjau prieš minutės pertraukėlę, Vytauto komandai pavyko atsilaikyti, netgi keletas minučių buvo su 3 pražangomis aikštėje, tačiau vėlgi ta maža rotacija neleidžia iš karto tai prasuoti žaidėjo, čia Augusto Limo. Aš tai dabar Artūras Valeika priekaištauja komandos draugams, jis turi 4 pražangas, jis dabar... Jo, Vestermanas gražiai dabar ten paliko Valiauskui, šis iš karto iki šį Limo. Karaliaus Mindaugo taurė po nesėkmingo praėjusių metų finalo, čia Aizė Hardensteinas galų gale. Surengė lankų patikrinimą, žankai nebelūžta, nuodėjimų lentas nebeskyla ir atlaiko inventorius net ir pačius Vokinčio patyręs buvęs Kauno Žalgirio komandos žaidėjas, dabartinis Vytauto komandos krepšininkas. Žalgirietis nepataikė ir finalinė rungtynių serija fiksuoja ištikrinta ir gan lengva Žalgirio pergalė 76-55, bet didesnių sunkumų, bet didesnių kliūčių Kauno Žalgiris pasiekė Karaliaus Mindaugo.